Gal iš kitos pusės tau jam privalyti. Gal davai. You took my heart shape hourglass and turned it over, over. Nu, kudė. Kudė. Žiūrėk, poda pipygo į žiaunas lindo. Dabar vėl matai tos lankus parodė. Iš išorės trišakė, žinai. You took my heart shape hourglass and turned it over. Trišakis išorė, viršutiniai lūpoj išorė. The further that I'm falling back, you bring me closer. Bet antrą kartą. You let the match shoot me awake, the fire grew.
криптошняки не вижу. Feel alive. Living through the moments, trapped inside a lie.